įrašinės mūsų balsus. Good evening, Lithuania. Good to see you. May we have your votes, please? Good evening, Europe. Good morning, Australia. It was a fabulous show. Danke schön, Österreich. And here we go with the Lithuanian votes. So 8 points go to Estonia. 8 balai iš Lietuvos keliauja į Estiją. 10 points go to the hero of Sweden. 10 balų keliauja į Švediją. Ir 12 balų mano Latvijams. And finally, another 10 points plus extra 2 for the love injection. Latvia, ir 12 balų Latvijai. Kągi, saliai, tai šis sprendimas taip pat labai patiko, patinka jis ir man, nežinau, ar patinka jums, bet tikiuosi, kad irgi patinka. Tai nekeičia pozicijų, 6-7 ir panašu, kad estai jau nepavys Latvijai.